Tęsime laidą Nauja diena ir jos kryptis suka prie Baltarusijos. Dabar kalbame su Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojala. Pone Kojala, gerą dieną. Sveiki. Vakar nusidriekė laisvės kelias, gyva žmonių grandinė. Apie kokį šio reiškinio efektą galime kalbėti? Na, ir originalusis laisvės kelias arba Baltijos kelias ir dabartinis turbūt yra labai gera taikaus masinio protesto iliustracija. Šiuo atveju be abejo tai yra pirmiausia susijęs su Baltarusija, su jos visuomenės atgimimu ir noru išreikšti savo politinę poziciją, kadaise tai buvo prieš Sovietų Sąjungą, dabar prieš Lukašenką. Tai aš manau, tai yra pats geriausias būdas ir dėl to būtent Baltarusijos protestai plačiaja to žodžio prasme ir yra tokie įspūdingi, kad jie vyksta pirmiausiai taikiai. Ar tai yra kažkokio masto paskata Baltarusijai, pavadinkim taip, jos opozicijai? Be abejo, aš manau, kad Baltarusijai labai svarbu tiem žmonėms gatvėse, kad jų siekiai yra matomi pasaulyje, kad juos kreipiamas dėmesys, kad jie yra, na, iš esmės palaikomi vakarų demokratinių valstybių, kad jie nebus palikti vieniši, net jeigu ir įvykiai nesiklostys palankia linkme. Tai tas impulsas papildomas, jis nebijotinai yra reikšmingas ir jisai turbūt skatina protestus dėl to tęsti jau trečią savaitę. Kol kas tie protestai neįsikvėpia. Kokiomis sąlygomis jie neįsikvėptų ir dar kurį laiką? Na, Lukašenka turbūt skaičiuoja, kad kuo ilgiau visa tai tęsis, tuo didesnė tikimybė, kad protestai arba mažės, arba turės keisti formą, bet kuriuo atveju jų poveikis galbūt taps mažesnis. Bet be abejo, jam pačiam turbūt didelį nerimą kelia ir pagristai tai, kaip klostosi situacija su vadinamuoju elitu, kurie yra aplink jį. Tai yra saugumo struktūrų atstovai, kariškiai ir kiti įtakingi pareigūnai. Kaip jie mato tos protestus? Jie yra lygiai taip pat žmonės, jie puikiai suvokia, kokį spaudimą patiria Lukašenka. Ir, na, iš esmės, bet kurią akimirką gali nuo jo nusisukti. Kai tai įvyks, arba jeigu tai įvyks, turbūt galėsime teikti, kad Lukašenka visiškai prarado įtaką šalyje. Aleksandras Lukašenka užfiksuotas su neužtaisytu automatu, su neperšaunama liemene, vilkėjo uniformą ir jo sūnus, visa tai artimiausioje jo aplinkoje. Ar tai siunčia signalą kažkokį, kad Lukašenka jau nepasitiki niekuo? Na, turbūt tai pirmiausia žinia tiems, kurie protestus stebė iš šalies, turime į Baltarusijos gyventojus, kurie galbūt daugiausiai dėmesio kreipia į žiniasklaidą, ypatingai valstybinę, nes tai tarsi patvirtina Lukašenko žodžius apie tai, kad mums kyla didelė išorės grėsmė, NATO valstybės rengiasi kažkokiems provokatyviems veiksmams, mums reikia sutelkti kariuomenę ir štai net ir pats prezidentas, vyriausiasis ginkluotųjų pajėgų vadas, tarsi savo pavyzdžiui demonstruoja, kokiame pavoje yra atsidūrusi valstybė. Na, bet mes visi puikiai suprantame, kad kalbėti apie tokį prezidento apsirengimą, kai šalyje vyksta taikūs protestai, yra gana dviprasmiška, mažų mažiausiai. Beje, laisvės kelyje nepasirodė Svetlana Cichanouskaja ir buvo galima to tikėtis ir kaip tai vertinti? Aš manau, to buvo galima tikėtis, jie yra tokioje padėtyje, kai virstant simbolių protestų labai svarbu būti kartu ir saugiai, galbūt nebūti miniuose žmonių, nes visą tai sukelia papildomų ir logistinių problemų, tai ko gero jį dar laukia savo valandos, kai, na, galbūt, jeigu sugrįš į Baltarusiją, galės būti protestų prieš akiją ir įvairių kitų judėjimų prieš akiją. Kiek yra tikėtinas jos greitas grįžimas į Baltarusiją? Turbūt nėra labai tikėtinas, jeigu manytume, kad Lukašenka išsaugos kontrolę mano minėto elito, įskaitant ir, pavyzdžiui, muitinės pareigūnus, saugumo struktūrų pareigūnus, nes Lukašenkos įsakymas tikrai bus jos neįleisti. Jeigu jį kažkokiu būdu patektų į šalį, na, tai būtų labai geras simptomas, indikacija, kad viskas Lukašenka savo įtaką galutinai prarado, Cichanouskaja sugrįžta, na, ir galime tuomet kalbėti jau apie politinį procesą, ar rinkimus, ar konstitucijos keitimą, ar panašiai. Taip pat laisvės kelyje praskrido Baltarusijos karinio oro pajėgų sraigtasparnis ir griežta nota dabar yra įteikta Baltarusijos ambasadoriui iš mūsų užsienio reikalų ministerijos dėl šio momento. Kiek tai yra svarbu, kiek tai turėtumėt kreipti dėmesį ir apie tai kalbėti? Na, oro erdvės pažeidimų mes fiksuojame, aišku, ne taip mažai. Dabartinis kontekstas yra tam tikra prasme specifinis, ypatingas. Mes visi puikiai matome, ką kalba Lukašenka ir kiek jisai pajėgų sutelkė tam, kad atremtų neva tai kylančią grėsmę jo valstybei. Tai turbūt labiausiai, ko norėtų išvengti Lietuva, NATO valstybės, na ir tuo pačiu turbūt ir pati Baltarusija, tai yra kažkokių netikėtų, neplanuotų susidūrimų per klaidą, nes tai be abejo gerokai pagilintų tarptautinę krizę. Dabar tai yra tiesiog raumenų demonstravimas ir vėlgi bandymas pagrįsti Lukašenkos naratyvą apie kažkokią grėsmę.
Šiandien vieši Lietuvoje valstybės sekretoriaus pavaduotojas Jungtinių Amerikos valstybių Stevenas Biganas, numatomi jo susitikimai su Linu Linkevičiumi, Raimundu Karobliu užsienio ir krašto apsaugos ministrais. Kokia tų susitikimų svarba ir reikšmė? Manau, pirmiausia, svarbi indikacija paties vizito. Antras Jungtinių valstybių diplomatas atvyksta į regioną tam, kad be abejo įvertintų padėtį ir Baltarusijoje, aptartų galbūt ir saugumo problematiką iškylančią dėl kai kurių Lukašenkos pareiškimų. Tai turbūt natūralu, kad jisai susitinka ir su užsienio reikalų, ir su krašto apsaugos ministrais. Tai yra tiesiog diplomatija, bet tai kartu yra signalas iš Jungtinių valstybių aukštų lygių, kad ir Jungtinės valstijos stebi tai, kas vyksta, nes turbūt buvo nemažai kritikos per pirmasis dvi savaitės, kad na, aktyviai kalba apie situaciją Baltarusijoje Europos šalis, na, o amerikiečiai tarsi yra šiek tiek nuo šalyje, na, tai yra būdas atremti. Ir vienas iš kandidatų Jungtinių valstybių prezidentus, Joe Bidenas, dviprasmiškai pasisakė apie padėtį Baltarusijoje. Kaip jūs vertinate jo žinutę, kokia gali būti žinutės motyvacija? Turbūt du motyvai. Visų pirma, be abejo, jis bando pademonstruoti skirtumą su Donaldu Trumpu, sakydamas, kad Jungtinių valstybių užsienio politika man tapus prezidentu būtų kitokia. Aš kreipčiau daug daugiau dėmesio į pasaulyje vykstančius procesus, ypatingai tuos, kurie yra susiję su demokratijos stiprėjimu arba bent jau bandymu demokratijai išsivaduoti iš autoritarizmo gniauštų. Tai šiuo atveju tokia galėtų būti viena iš Baideno žinių. Kita žinia, kad jis apskritai yra tas žmogus, kuris puikiai supranta įvairias panašias problemas, nes jis buvo viceprezidentas, buvo ir užsienio reikalų komiteto senate pirmininkas. Jisai turi tikrai didelį įdirbį, puikiai pažįsta ir mūsų regioną, yra lankęsis ir Baltijos šalyse. Na taigi tikrai turi ką pasakyti, nes tendencijas užčiuopia jau pakankamai ilgą laiko tarpą. Ir tai vėlgi yra toks, šioks toks pranašumas galbūt bandymuose lygiuoti su Trumpu. Ar tai gali dar labiau paskatinti kokią nors Trumpo iniciatyvą, tarkime, oficialiosios valdžios? Aš nemanau, kad tai yra kertinė rinkimų tezė arba kertinis argumentas, kuris galėtų būti panaudotas. Taip, tai atliepia platesnę Baideno strategiją parodyti savo skirtumus su Trumpu, bet būtent šis aspektas turbūt tiesiogiai Trumpo atsakomojo veiksmo nesulauks. Jo labiau, kad jo administracija, kaip ir jau ir kalbėjome su valstybės sekretorijos pavaduotojų prieš akiją, na taip pat gilinasi į padėtį ir rodo, kad nes valstybės nėra pašalinis veikėjas. Ar tai pakankamas gestas? Pradžiai turbūt taip ir ypatingai bus svarbu stebėti, koks bus priimtas sprendimas Jungtinėse valstijose dėl ambasadorės skirimo Baltarusijoje, dėl to jau tarsi buvo sutarta, bet dabartinės aplinkybės be abejo situacija keičia ir kai kurie kongreso nariai sako, kad mes nebeturėtume siūsti ambasadorės į Baltarusiją, tai parodant Lukašenkai, kad jo nepripažįstame. Kitagi pusė sako, kad na, neturime ambasadoriaus, vadinasi, neturime ir žinių, kas vyksta šalyje. Tai ta diskusija turbūt bus labai svarbi artimiausiai ateičiai. Kągi, ačiū labai už pokalbį, laidą Nauja diena mes netrukus pratęsime ir pasikalbėsime šiek tiek komunikacinių aspektų apie tai, kas vyksta Baltarusijoje. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.